Nevyniosim žodžių į vatą, taip, džiaugiamės labai, nepaisant to visų bangavimų, tikrai džiaugiamės, kad sužaidėm solidžias rungtynės, sezono startą ir pasiėmė pergalę. Rungtynių pabaigoje atrodė, kad Žalgiris gali perlaužti iniciatyvą į savo rankas, kas padėjo išlaikyti tą žaidimo vadžias savo rankose gijas? Na, taip ir buvo, Žalgiris jau buvo sumažinęs skirtumą ir net į persveręs ir pradėjo ją naudoti paprasčiausiai keitimą ginamaisiais šiek tiek mūsų išvežė iš vėžių. Na, padėjo tas pats Jinavičiaus tritaškis, ta pati gynyba, brolis, rodos, padarė savo sezono rekordą su blokais, kaip visi jokavo į Rubinį, taip kad susidėjo visi dalykai ir sėkmė šiek tiek ir laimėjom. Lietkabelio tritaškių fiesta, ar tai yra naujasis Panevėžio komandos ginklas šitam sezonui? Na, daug dieve, mes turim daug pataikančių žmonių, tai kodėlgi ne, tuo labiau, kai šiandien, jeigu tritaškai pataikė neatsimas galdikas, tai taip kad šiandien, kaip sakant, pataikėm daug ką. Prie sezono labai daug kalbu apie Lietkabelį, kaip apie ketvirto komandą. Ar tai buvo papildomas spaudimas galbūt žaidėjams prieš rungtynės? Ne, dėl šito nebuvo jokio spaudimo. Buvo gal pats spaudimas, kad sezono startas, kad iškart su Žalgiriu. Žiūrovų tiek nesam matę, tikimės, kad dar surinksim tiek savo tribūnas. Ir be abejo džiaugiuosi, kad pats iškovojom pergalę, o pergalės taip pat, kaip sakant, padeda surinkti žiūrovus.